Izraelio-Irano karas. Kas čia vyksta, Laurinai? Ar galit paaiškinti žmonėm? Manau, kad tikslai dabar jau tokie, kaip užbaigti karą nepralaimėjus vienai ir kitai pusė. Čia kiekvienos pusės dabar yra dilema. Amerikai pasakyti reikia, ką turi Iranas padaryti, kad jie yra jau pergalė, nors prezidentas Trumpas jau ne vieną pergalę čia yra paskelbęs. Nu, toks stilius. Izraelis turi savų tikslų, manau, Izraelio tikslas šiaip Irano režimo kaita. Galia karinė, jinai tikrai yra stipriai apribota dabar. Panašu, kad Lietuvos regionuose gimstamumas ir šiaip žmonių įsikraustymas regionuose yra labai žemas. Kad visuomenės demografinė pusiausvėra būtų stabili, reikia, kad vienai mamai, vienai šeimai, vadinkim kaip norim, tektų 2,1 vaikų. Pas mus šiandien yra 0,99. Daug šalių bandė mesti didžiulius pinigus, vakarietiškos šalis noriu pasakyti, tam, kad paskatinti šeimas ir nei vieno nėra atvejo kol kas, kuris būtų suveikęs. Jeigu yra didžiulės investicijos, suveikia, bet suveikia taip labai, labai trumpai ir labai taip ribotai.